Alytaus rajono Kaniūkų kaimo kadaise buvęs garsus ūkiškų prekių turgelis ir vėl iš naujo bando atgauti senąją dvasią. Gegužės 15-ąją prekyboje čia buvo javų, triušių, vištų bei įvairių priemonių. O štai apie šį turgelį jau daug metų rašantis žurnalistas šmaikštuolis Jurgis Kochanskas besišlavinėjantis surado ir pinigėlį. Labgara, maivelnės. Negali nei pauostyti čia, va, matai, kas čia dar. Kaukį jau pauostysi. Gal koroną sergam, kad... Jo, gal koroną. Tai dar vis padrožiat? Jo. Jo, dar vis. Tai žmonės teiraujas, reikia iš tų instrumentų? Reikia dar, nuperka dar, vis tiek žmonės naudoja. Už kiek jį atiduotumėt? Kokia 20 eurų. Ką šiandien gero parduodat? Nu ką, kvietelius. Ar žmonės klausė, brangus gal? Klausė, po 8 eurus. Šiandien tas turgelės atsigavęs? Apusėtinas atsigavęs, jinai būtų, bet atsigavęs daug žmonių. Jau pasiilgė to viso šurmulio? Jo, pasiilgė. Dabar turgus yra prastas, nes anksčiau galima buvo šašlyką įsikepti, pasivaišino kaimo žmonės. Tai palaus išgerdavo, o prie alaus ir kita kalba. O Jėzau, kokie jie gražus. €10, 40 kg, 12 kg, 40 kg. Vikiai po eurų kilogramą. Tai ir perka žmonės, klausia. Klausia, bet galėtų ir geriau pirkti.